Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste. Kaip ta saulė mums palieka ir lyg vakaras žiūrė ir matyt, kaip upė klausės atsispindi ir lanka ir kai žemė ima glosti vakaro ranka. Pažįstamus paukščius ir girdė į naktį brenda kažką murmančius medžius. Taip sėdėti ir žiūrėti be jokios minties ir jau nieko saulė mus palieka ir lyg vakaras žėrė. Tai sėdėti ir žiūrėti be jokios minties ir jau nieko nenorėti nieko ne. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.